ar norite, kad aš jumis perdžičiau? Šiai moteriai policija gyventojai iškvietė anksti ryte. Gyventojai pranešė, kad jie apgadino kelis automobilius. Nuvykę pareigūnai nustatė, kad girta moteris apgadino vieną automobilį, jai nustatytas lengvas girtumas. Tai turbūt šiek tiek pasisekė, nes jeigu būtų pripūtusi daugiau negu 1,5 promilės, tai grėstų baudžiamoji atsakomybė. Šiuo atveju grės tikrai nemaža bauda ir teisė atėmimas. Tačiau jei moteris nesumokės paskirtos baudos, vairuotojo pažymėjimo gali ir nebeatgauti. Seimas pritarė siūlymui, kad baudų nesumokėję vairuotojai negalės pasikeisti arba gauti vairuotojo pažymėjimo. Yra tokių atvejų, kad pažeidėjams skiriama nuobauda, jie nekreipia dėmesio, neturi oficialių pajamų, nėra iš kur išieškoti ir nuobauda nepasiekia tikslų, jie nekeičia savo elgesio, žmonės vėlgi gauna pažeidimus. Tai mūsų nuomonė tai bus vienas iš būdų kovoti su tokiais pažeidėjais piktybiniais, kurie vengia mokėti tų baudų. Vien pernai vairuotojai padarė apie 400 tūkstančių kelių eismo taisyklių pažeidimų. Iš jų daugiausiai asmenų apie 130 tūkstančių viršijo greitį. Dar daugiau nei 20 tūkstančių nubausti už tai, kad važinėjo neapdraudę savo transporto priemonės ar neužsisegę saugos diržų. O 17 tūkstančių asmenų nubausti už tai, kad vairuodami kalbėjo telefonu. Už tai jiems skirta apie 15 milijonų eurų baudų. Iš jų tik daugiau nei pusę vairuotojai sumokėjo. Jeigu nesumoka, yra nustatytas terminas, per kurį pažeidėjas turi sumokėti. Jeigu jis tą terminą praleido, tada yra kreipimas į antstolius. Antstolius turi priverstiniu būdu išieškoti nuobaudą. Antstoliai sako, kad dažniausiai baudų tiesiog nėra iš ko išieškoti. Baudų nemokantys neturi nei darbo, nei turto. Turim tokius rekordininkus, 370 administracinių baudų, kurių vertė siekia beveik 8000 eurų. Tai iš tikrųjų sunku rasti tokį optimalų sprendimą, kaip priversti pradėti mokėti skolas. Jie, žino, dažniausiai nemoka ne tik administracinių baudų, jie dažniausiai turi įsiskolinimų ir privatiems subjektams, ir šiaip apskritai valstybei. Dauguma kalbintų vairuotojų naujos tvarkos nesupranta. Sako, kai žmogus turės pinigų, tada baudas ir sumokės. Tai yra didelė problema, kai daug baudų susirinkę ir nesusimoka. Aš visada kažkaip buvau lyg už tuos viešuosius darbus, nes ta prasme pačiai teko dirbti su tom bylom ir jos tik tai renka dulkes ir ten tūkstančiai kaupiasi ir jie vis dar vairuoja. Jeigu neužmokėjo baudų, tai teisingai. Kažką tai reikia daryti. Žmogus gali dirbti vairuotojų, nuo to priklausyti jau pagrindinės pajamas, tai jeigu jam neleis vairuoti, kaip jam keis darbą dėl to? Nesąmonė. O tai gal baudą sumokėti ir tada darbo keisti nereikės? Tai galbūt jam gal jis neturi tuo momentu, gal jam reikia dalim išdėstyti ir visokių variantų yra. Čia nesąmonė. O kaip taip turi būti? Prie ko čia, jeigu bauda neužsimokėjo, tai vairuotojo pažymėjimo žmogus negali gauti. Vilniaus miesto kelių policija Viršila Miškis. Vairuotojo pažymėjimą pateikit, prašau. Jei prezidentė pritars Seimo nuomonei, nauja tvarka įsigalios gruodžio 1 dieną. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.